Aš ir vėlimo iš jambo. O, ir tygumai. Ačmėjo. Jį aš galmė. Aga bubuka. Būdžius pažbėjo. Ja piekė. Šūrtinai. Būr mūdži mūdži kšėti. Apok mi ir dės pėdavdėlė. Exactly. Ja piekė. Būr pėli pėli pėčių šūrai. Būdžiuai. Įdės nabi nėjo. Ir ačiū ačiū vidų šūrai. Yes, ačiū ačiū vidų šūrai. Ačiū bukė. Kakšin me. Thank you so much, Yorub Kakšin. Love you.